Sveiki, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje aktualių pokalbių laida Lietuva tiesiogiai. Šiandien kalbamės apie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos pristatytus planuojamus antrosios pensijų pakopos pakeitimus. Ir šią temą aptarėme su Seimo ekonomikos komiteto vicepirmininku, socialdemokratu Gintautu Palucku. Pane Paluckai, sveiki gyvi. Sveiki. Ir finansų analitikų Mariumi Dubnikovu. Pane Dubnikovai, sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Pone Paluckai, nuo jūsų pradėkim spaudoje jau pasirodė jūsų teiginys, kad jūsų nuomonė šie ministerijos siūlomi pakeitimai yra akių dūmimas. Kodėl? Detalizuokim. Na, aš turiu moralinę teisę tai sakyti, nes jau ketvirtą kartą teikiu įstatymų pataisas, kurias tame tarpe ir pati ministrė sėkmingai Seimo salėje atmeta. Yra keli momentai, kurie yra ginčiami arba žmonėms tiesiog kelia nesupratimą arba pasipiktinimą. Tai yra automatinis įtraukimas, kuris niekaip nėra, sakykime, moraliai pagrįstas ir galimybės išeiti iš pensijų fondų nebuvimas. Tai yra du momentai, į kuriuos ministerijos pateiktos pataisos niekaip netlepia. Yra dangstomas įvairiausiais išgalvotais pretekstais, kad štai kreiptasi konstitucinį teismą, reikia palaukti, bet iš tikrųjų tas teisinis reguliavimas, jis yra politinės valios klausimas. Jeigu matai problemą, jie sprendi, jeigu problemos nematai, jos nesprendi. Todėl aš ir darau išvadą, jog tai yra imitacija, daug užsklanda, akių dūmimas, na, ar galima dar prigalvoti įvairių kūrybiškų sinonimų išsireiškimų. Pone Dubnikovai, kaip jūs žiūrite į dabartinius ministerijos siūlymus? Aš tai žiūriu kaip į sistemos patobulinimą. Tai yra išėjimo galimybė, jinai buvo. Tai yra žmogus galėjo išeiti, aišku, ne visiems pasisekdavo, nes neseka, neskaito laiškų, nesidomi savo pensiją ir panašiai. Tai tas patobulinimas jisai leis, sakykime, žmonėms sustabdyti arba nutraukti savo kaupimą, arba jame apskritai nedalyvauti, kai automatiškai įtraukiama. Tai yra toksai organinis patobulinimas, su kuriuo galima sutikti. Ar tai yra reforma? Aš manau, kad žodžiais reformomis ir didžiuliais pakeitimais labai yra per daug švaistomasi dažnai. Ir šitoj sistemai tiesiog reikėjo tokio pokyčio, kad tas pokytis įvyktų tame, kad žmogus, kuris yra įtraukiamas į sistemą, jisai turėtų pakankamai laiko susipažinti ir suprasti, ar jisai nori joje dalyvauti. Ir dažnai jisai tai supranta, kai gauna pirmą algalapį, kuriame yra nuskaityti pinigai, sumažėjo, sakykime, atlyginimas ir tada pradedi klausti, kodėl taip nutiko, tada pasakoma, kad yra išmoka į pensijos fondą ir tada žmogus gali spręsti, ar jam tęsti, netesti, tada jisai turi laiko pasikonsultuoti su pensijų fondų valdytojais, kokia galimybė anksčiau būdavo atimama, nes pensijų fondai pamatydavo savo klientą tik tada, kai jis jau yra įtrauktas ir be galimybės tenais pasitraukti. Na, o pati diskusija šioje vietoje, aš manau, kad politikai naudojo netinkamai, tai yra audrino visuomenę, neva suteikdami viltį, kad galbūt bus dar galima ir visus pinigus pasimti iš tenais, taip atsisakant savo būsimos pensijos dalies. Bet tas sprendimas, kuris yra pasiūlytas, yra toksai techninio pobūdžio sureguliavimas, tai, kas nepavyko, sakykime, paskutinį kartą keičiant pensijų administravimo sistemoje. Pone Paluckai, tos minimos ir socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, tie pataisimai, kurie leistų kitaip administruoti savo buvimą pensijų fonde, kodėl sakot, kad jie yra imitaciniai? Na, pirmas dalykas ir anksčiau priėmė patį sprendimą ir automatiškai įtraukti asmenys turi turėti teisę pasitraukti iš pensijų fondų, jeigu jie mano, jog jiems tas dalyvavimas nėra prasmingas, neapsimoka arba jie turi alternatyvių taupimo, investavimo ir kitų būdų ir tam galbūt neturi ir žinių. Tai turėjau kalbėti apie tai, jog tas automatinis įtraukimas, na, šiandien yra sąlyginis, nes tu turi nuo 3 iki 6 mėnesių tą įspėjimo laikotarpį, kai gali priimti sprendimą, na, tikrai yra nelygia vertis. Antras dalykas, labai daug yra atvejų, kai žmonės ne tai, kad nekreipia dėmesio, bet jų darbo užmokestis yra kintantis. Dėl darbo valandų išdirbtų, dėl papildomų priemonių taikomų, motyvacinių ir kitų dalykų, todėl jie per algalapius būna, kad ir nepastebi, jog jie jau dalyvauja pensijų kaupime, todėl praleidžia terminus. Tai čia tiesiog reikalingas elementarus ir paprastas demokratiškas sprendimas, tai yra asmenys, kurie nenori dalyvauti pensijų kaupime, turi tokią teisę turėti, nes
pati prievarta, automatinio įtraukimo arba galimybės išeiti nebuvimas buvo sugalvota mainais į kažkokią tai mistinę garantiją ir iliuziją, taip vadinamų vokiškų pensijų, čia buvo įvairūs rinkodariniai triukai, na, kad čia yra viešasis interesas, nes jeigu jūs išeisite, jūs pinigus ištaškysite, visi kvaili ir nesuprantat, ką su savo pinigais darot. Ir aš čia nešaržuoju, tokių argumentų girdėjom ir iš gerbiamų ekonomistų, ir iš pensijų kaupimo bendrovių asociacijos ir panašiai. Todėl sakau, nereikia imituoti šitų dalykų, o reikia tiesiog sudaryti galimybę pačiam asmeniui priimti sprendimą pasitraukti iš pensijų fondo, kai jis mano, jog jam dalyvavimas ten nėra prasmingas. Ir nemoralizuoti, kad jis nesirūpina savo pensiją. Ponas Dubnikovas, jeigu aš teisingai supratau, sako, kad na, tas išėjimas ir dar pinigų įsinešimas būtų nerealistinis pažadas rinkėjams. Pone Paluckai, ką jūs apie tai manot? Jeigu realistinis, tai kodėl? Aš nelabai suprantu, kodėl jis nerealistinis, nes pagal fondo vertę atitinkamai konvertuojant į pinigus ir išeinant su pinigais, be abejo, išsprendžia klausimą ir valstybės paramos, įskaičiuojant tą dalį, jis yra visiškai realus. Ir jis yra realizuotas ne vienoje šalyje. Jeigu mes šnekame apie platesnės, arba sakykime, tas demokratinės teisės asmenių disponuoti savo sukauptų turtų ir jį kaupti ir investuoti alternatyviomis priemonėmis, jų dabar mes turime tikrai ne vieną, ir tai priminsi, jog pensijų sistemos reforma buvo daroma prieš 20 metų, kai tokių instrumentų neturėjom, tai aš tikrai matau labai realistinės galimybės šitą klausimą įspręsti. Tai čia aš tikrai nesuprantu, ką gerbiamas Marius turėjo galvoje, sakydamas, jog tai yra nerealistiška kažkokia tai viltis. Duokim gerbiamą Mariu galimybę išsiplėsti tada tą temą. Tai nesakau, kad nerealistiška, tai yra galima tokį sprendimą priimti vienareikšmiškai, Estijoje tai buvo priimta. Ir praktika parodė, kad dalis lėšų taip nukeliavo į alternatyvias investicijas, bet didelė dalis labai stipriai paskatino būtinės technikos ir visokio kito daiktų pirkimą. Tai šitoje vietoje mes turime apsispręsti ir diskutuoti labai paprastai. Reikia suprasti, kad sodra, kaip po tokia, yra investicija, į kurią mes dedame pinigus ir jinai be abejo atsiperka, šios gausime 30-35 galbūt procentus savo buvusių pajamų pensijos pavidale. Antra pakopa yra pakaitalas, kuris gali sugeneruoti kažkur apie 10, galbūt 15 procentų buvusių pajamų pakeitimo normą, kas reiškia, kad apie pusę savo buvusių pajamų galėtume susirinkti, iki pusės, sakyčiau, 45 procentų galėtume susirinkti, būtent naudojant šias dvi sistemas, kurios būtent veikia, kai visa visuomenė rūpinasi. Nes jeigu mes vis tik tai paliekame galimybę nekaupti, tai dažnai žmonės daro klaidas, tokias, kad jie kaupia tada, kai yra, pavyzdžiui, didžiulis pakilimas, didžiulis optimizmas, kai yra kažkoks sąstingis, nustoja kaupti, kai būtent reikia tai daryti. Ir tai galiausiai baigėsi tuo, kad žmogus nesukaupė pakankamo pinigų kiekio ir galiausiai pradeda reikalauti iš politikų, iš mokesčių mokėtojų pagalbos. Ir jeigu mes antrą pakopą va taip va padarytume, pasiimkite visi pinigus, kas nori, tai greičiausiai jinai, na, iš esmės žlugtų. Ir tai būtų braukimas 10-15 procentų žmogaus pensijinių pajamų. Dabar, ar antra pakopa yra alternatyva? Tai ko gero, kad ne. Nes jeigu mes kalbame, buvo paminėti vokiškos pensijos, panašus dalykai, tai vokiškos pensijos yra įmanomas tik tuo atveju, kai žmogus taupo 10 procentų vidutiniškai nuo savo pajamų. Tai jeigu pasižiūrėjus OECD duomenis, tai vokiečiai dešimtmetį paskutinį kaupė būtent 10 procentų kaip nurėžta nuo savo pajamų įvairiomis formomis. Tai yra ir pensijiniai fondai, tai yra ir santaupos, tai yra ir investicijos ir panašiai. COVID metu taupė 16 procentų nuo savo pajamų. Tai čia vat yra raktas į aukštas pensijas. Tai reikia prisiminti, kad į antrą pakopą mes pervedame tik tai 3 procentus nuo savo atlyginimo ir tai tikrai nepakeičia nieko. Jeigu mes ir paimsime ir sužlugdysime šią sistemą, iš tiesų žmogaus atlyginimas padidės 3 procentais į rankas gaunamas, kurio jisai nepajaus. Na, o tos pinigus vargu bauraišką sugebėsime investuoti, nes didžioji dalis vis tik tai žmonių arba didelė dalis žmonių su investicijomis turi labai mažai ką.
Kuo remiantis, ponė Dubnikovai, čia turėtume nuspręsti, kaip turėtų būti, tai yra, ar žmonės turi, sakykime, tokią teisę valstybei neribotai būtinės technikos įsigyti, jeigu tik tai nori, ar vis dėlto tos pinigus jos reikėtų versti, kreipti kitą linkmę? Tam tikras prievartos elementas jisai visada egzistuoja, lygiai taip pat kaip ir į sodrą, patenki nori, nenori, iš tenais negali išeiti, nors pinigų būtent sumokama, sumokėta yra daug daugiau negu į pensijinius fondus. Bet ten yra visiškai kita sistema, tenais nėra tų pinigų, kuriuos gali paimti ir išimti. Tai, na, iš tiesų, koks yra teisingas sprendimas, tai yra vis tik tai politinis sprendimas, tai yra atsakomybės prisiėmimas, kuris bus matomas, rezultatai bus matomi po labai ilgo laikotarpio, tai yra po dar papildų 10, 20, 30, 50 metų. Ir sugriauti sistemą galime labai paprasta, bet... Sistemos esmė yra tame, kad žmogus kaupia sodroje, tai yra sistema, kuri moka esamiems pensininkams iš esamų mokėtojų pinigų, tai yra, kur mes visi rūpinamės savo seniorais. Antra pakopa ir visos kitos taupimo normos yra skirtos žmogui apsirūpinti pačiam. Ir čia atsiranda toksai dalykas, kad aš siūlau visą laiką pagalvoti apie labai paprastą dalyką. Skrendam lėktuvu ir instrukcija visada būna pasakyta. Pirma, užsidėk kaukę sau, jeigu yra kažkokia netikėta situacija, paskui ieškok, kaip padėti kitiems. Tai va ta antra pakopa ir visos kitos pakopos, gyvybės draudimai ir sakykime, nekilnojamo turto pagaliau pirkimas. Tai yra priemonės užsidėti kaukę sau, būti pačiam saugiam, kad senatvėje nereikėtų prašyti kažkokios tai didesnės pensijos, nelaukti iš politikų šventos manos, kad kada padidins ten tą pensiją daugiau arba mažiau, o būti saugiu ir tada pagalvoti apie tai, kaip rūpintis kitais. Tai va čia yra atsakymas. Dalis žmonių iš tiesų gali patys pasirūpinti ir patys susinvestuoti lėšas, bet dalis, didelė dalis žmonių to nedaro. Ir jeigu pasižiūrėsime, kiek žmonių, pavyzdžiui, negali padengti, yra įvairios apklausos, dabar tik neturiu skaičių, bet yra įvairios apklausos, kur žmonės atsako į klausimą, kad aš, jeigu atsiras sąskaita 200 eurų, ten 400 eurų netikėta, aš neturėsiu kuo tai padengti. Tai suvokime, kiek tas žmogus yra saugus savo senatvėj ir kiek jisai gebės sukaupti, jeigu jisai taip elgėsi su savo finansais. Gerai, pratęsim diskusiją po labai trumpos pauzės, išsiskirkime ją, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Grįžtame į aktualių pokalbių laidą Lietuva tiesiogiai. Šiandien joje kalbame apie kaupimą antrojo pakopoje ir socialinės apsaugos ir darbo ministerijos siūlomus pakeitimus, bei apskritai apie tai, koks tas modelis turėtų būti. Bendraujame su finansų analitiku Mariumi Dubnikovu ir socialdemokratų atstovu Seime Gintautu Palucku. Pone Paluckai, baigiam su ponu Dubnikovu prieš pauzę, kalbėdami apie tai, kaip, na, galėtų atrodyti ta sistema, sakykime taip, toks moralinis momentas, politinis momentas, kur turėtų baigtis ir prasidėti valstybė šitoje sistemoje. Kaip jūs matote idealų modelį? Na, matot, moralė yra iš tikrųjų rimtas atspirties taškas, nes kartais yra kuriama, na, neteisinga nuomonė arba netgi iliuzija, jog privatus pensijų fondai jums teikia kažkokią tai garantiją dėl pajamų jūsų senatvėje. Niekas nežino, koks bus ekonominis ciklas, niekas nežino, kokia bus padėtis akcijų rinkose ir kokia bus jūsų to sukaupto turto, taip vadinamo, vieneto ekonominė vertė. Tai todėl kalbėti apie kažkokias garantijas arba kaip garantuotas pajamas mes tiesiog negalime, neturime tokios teisės. Nors tai daugelis, mėgindami akcentuoti, kad štai senatvėje jūs gausite, daro kažkokią tokią prielaidą, mėgina tokius dalykus daryti. Tai štai, jeigu mes šnekam apie garantiją, kurią gali suteikti būtent mūsų solidarumas ir valstybė, tai yra sodra. Kad ir kaip tai skambėtų, na, sakykime, paprastai arba kažkam nepriimtinai, sodra yra tai, kas mums teikia garantiją. Toliau jau yra mūsų asmeninė atsakomybė. Jeigu mūsų asmeninė atsakomybė yra na, priimti sprendimus dėl to, kaip ir kokia forma mes investuojame ir taupome, tai čia valstybės prievarta, nesuteikiant garantijų dėl tų pajamų senatvėje,
pensijų fonduose, na, jau yra amoralus ir negražus dalykas. Todėl vis tik tai, šnekant apie gilesnį reformą, mes iš tiesų turėtumėm orientuotis į perskirstimo sistemą, solidarumo sistemą, sodrą, plus asmeninę atsakomybę. Tai yra laisvė pasirinkti ir išeiti iš pensijų fondų. Tačiau sutinku, jog įmokas į pensijų fondus, kai tai yra laisvai daroma, pasirinkam įeiti ir išeiti, mes galime padidinti švediškų modelių, tai yra, kai yra pridedamos ir darbdavio įmokos, mes kurį laiką turėjome darbdavio įmokas į trečios pakopos įvadinamus fondus, kai buvo taikomos gyventojų pajamų mokesčio lengvatos ir dažnai būdavo ta papildoma dalis išmokama darbdavio iniciatyva į trečios pakopos kaupimą, bet čia kolektyvinėmis sutartimis, šakinėmis sutartimis, su profesinėmis sąjungomis galėtumėm susitarti, jog didesnė dalis bus nukreipiama galbūt ir su mokestiniam lengvatom būtent į antrą pensijų pakopos fondus, tam, kad ten būtų didesnė žmonių sąskaitose pinigų suma, kurią jie galėtų investavę laukti didesnės gražos. Bet dar kartą sakau, apriboti žmonių teisę disponuoti savo sukauptais pinigais, neduodant garantijų dėl išmokų kažkokiu ateityje, nu tiesiog nėra jokio moralinio pagrindo. O kalbėti apie tai, jog kažkas pasiėmęs pinigus nusipirks skalbimo mašiną ar panašiai, na čia yra tokia jau tam tikras mitas, kuris yra gajus, siekiant pabrėžti, jog asmuo yra neatsakingas ir neturi, na, sakykime, ekonominio raštingumo. Tokių atsiranda visada. Bet aš galiu jums cituoti aibės laiškų, kai žmonės labai realias savo gyvenimo iššūkius ir problemas dėsio, kurie nesusiję su skalbimo mašinomis. Galų gale, dabar kylant palūkanų normoms būsto paskolų, būtų nemenka prasmė tuos galbūt ir atsiimtus pinigus iš pensijų fondų, galbūt investuoti į tą nekilnojamą turtą, tai yra padengti didesnę savo būsto paskolos dalį. Bet tai čia kiekvienam būtų teisė apsispręsti tos dalykus. O kaip jūs vertinat riziką, kad žlugtų antrojo pakopą apskritai, jeigu žmonės galėtų jo elgtis kaip nori? Na, aš tikrai nematau tokios rizikos, nes galimybę pasitraukti iš pensijų fondų žmonės jau turėjo. Ir tam tikra dalis juo pasinaudojo. Tai aš kalbu apie 18 metus. Ir tikrai niekas negriuvo ir grėsmės fondų likvidumui ar panašiems dalykams neiškylo. Lygiai taip pat ir pačioje Estijoje. Nepaisant to, jog tikrai nemenka dalis žmonių priėmė sprendimą nebekaupti antros pakopos pensijų fonduose, tačiau ten taip pat krizė kažkokia tai neištiko, todėl tos apokalipsės nuotaikos, na, daugiau aš vertinu kaip na tokį, nežinau, derybinį arba emocinio spaudimo argumentą. Pone Dubnikovai, grįžkim prie jūsų pabaigai. Kaip jūs matot tą idealią sistemą ir dar buvo paminėta sodra kaip ta institucija, kuri galėtų čia teikti garantijas. Pabandykim teoriniu požiūriu pasvarsyti, ar sodra galėtų patenkinti visus poreikius. Žiūrėkit, garantijos neegzistuoja šiame pasaulyje. Tai yra, aš nesu garantuotas, kad dar už valandos gyvas pats būsiu, tai nesu, nežinau Dievo likimo, ta prasme Dievo numatytų posūkių. Lygiai taip pat kaip ir pensijinio fondo garantija, kad jisai duos kažkokią tai konkrečią gražą, taip pat gali būti, bet kad vidutinė graža per ilgus metus duos, tai labai tikėtina, su nepaisant jeigu kažkas tai sugriūtų, pavyzdžiui, valstybė griūtų. Ir tada kyla klausimas, ar sodra gali teikti garantijas. Negali lygiai taip pat. Tai supraskime, kad universalių dalykų, kur yra garantuoti dalykai, tokių tiesiog nėra šioje žemėje ir jų negali būti. Dabar kokia ideali padėtis galėtų būti? Tai ideali padėtis yra tokia. Tai yra be abejo sodra, kaip stuburas, kuri garantuoja žmogui bazinės visų pirma išmokas. Tai yra vien dėl to, kad jisai yra lietuvis, kad jisai yra, sakykime, moka mokesčius ir panašiai. Vėliau privatus kaupimas, tai yra dalis privataus kaupimo, privatus tai reikia suprasti ne kažkam kaupi, bet kaupi savo. Čia antra pakopa nėra kažkam atiduodami pinigai. Tai yra pinigai, kurie lieka tau išėjus į pensiją arba lieka pinigai išėjus į anapilį anksčiau pensijos. Na ir paskui be abejo privatus kaupimas, tai yra, kaip ir minėjau, visos kitos kaupimo priemonės, bet reikia pabrėžti, kad kitos kaupimo priemonės nėra visiškai pensijiniai produktai. Tai netgi trečia pakopa gyvybės draudimas, indėliai, nekilnojamas turtas, tai nėra pensijiniai produktai. Pensijinis produktas, kaip ir sodra, kaip ir antra pakopa, pasižymi tuo, kad baigus savo darbo karjerą, negauni visų pinigų. Na, sodra irgi gal galėtų išmokėti visus pinigus, kiek ten esi išmokėjai, kiek ten tau priklauso pagal kažkokią formulę ir panašiai. Ir šioje vietoje
mes tiesiog gautume krūvą pinigų. Pensijinis produktas reiškia, kad žmogus nusiperka garantiją, kad jisai kas mėnesį gaus kažkokią vienokią ar kitokią sumą. Bet kalbant apie garantijas, tai kaip ir minėjau, garantijų šiame pasaulyje nėra, yra tikimybės. Tai tikimybė gauti gražą iš pensijinių fondų yra didžiulė. Lygiai taip pat kaip ir iš sodros. Sodros graža yra didėjančios žmonių pajamos. Fondo graža yra, sakykime, augančius verslų kainos, investicijų kainos. Pavyzdžiui, aš į sistemą įėjau 2004 metais pačioj pradžioj, mano įmokėti pinigai paaugo 3,5 karto nuo to laiko. Tai turiu mintyje patį pirmą eurą, kuris buvo įdėtas, tuo metu buvo jis vadinamas litu. Pensijos taip pat didėjo. Tai va čia ir yra, ta prasme, rizikos ir skaidimas ir kaupimas. Na, o, sakykime, laužimas tos sistemos, jeigu mes ją atšauktume, jeigu, pavyzdžiui, išdalintume pinigus, jinai bus gyvybinga tik tuo atveju, jeigu jinai bus pagrįsta masiškumu. Nes jeigu jinai yra masiška, didelė ir ateity būtų dar didesnė, tada galima kalbėti apie mažesnius kaštus, nes pasireiškia masto ekonomija ir taip toliau. Ir čia labai paprasti klausimai, kuriuos galima atsakyti turbūt vat, per mūsų laidos 20 minučių ir sudėliot taškus ant i. Nu, galėtume ir dar padėliot, bet 20 minučių jau baigėsi. Ačiū labai abiem pašnekovam laidoje Lietuva tiesiogiai. Šiandien jau tiek. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.